Kovo pradžioje Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinės grupės klubo narys profesorius Romas Pakalnis buvo išrinktas Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos pirmininku. Beje, profesorius bendradarbiavimas su UNESCO trunka jau kelis dešimtmečius. Su UNESCO šiek tiek esu susijęs faktiškai nuo 1974 metų, kai buvo įsteigtas, daugiausia prisidėjo Mokslų akademija, organizavo UNESCO programos Žmogus ir biosfera vykdymą. Tai aš buvau toj iniciatorių grupiai, matot, tai senokai jau buvau toj iniciatorių grupiai, mano darbo vadovas, profesorius Kazys Eringis, buvo moksliniu sekretorium šitos programos. Vėliau jis emigravo, pasitraukė į Ameriką, tai aš tapau šitos programos, UNESCO programos Žmogus ir biosfera, Lietuvos nacionalinio komiteto moksliniu sekretorium. Nacionalinė Lietuvos UNESCO komisija, kurios pirmininku tapo Romas Pakalnis, rūpinasi švietimo, mokslo ir kultūros projektais. Galime didžiuotis, kad net 4 Lietuvos vietovės yra įtrauktos į pasaulio paveldo sąrašą. Tai Vilniaus senamiestis, Kuršių nerija, Kernavės archeologinė vietovė ir Spurvės geodezinis lankas. Tai yra dalykai, kurie žinomi mums jie yra brangus Lietuvos valstybei, Lietuvos piliečiams, bet jie žinomi ir pasaulio mastu ir tai yra labai svarbu. Jeigu kas paklaustų, tai kokios jūsų didžiausios pasaulio vertybės, galima iš karto pradėti sakyti, na štai Vilniaus senamiestis, Kernavė, Kuršių nerija. Galbūt kada nors bus Trakai, galbūt kada nors bus Pažaislio vienuolynas, dar gal kaip gamtos paveldo objektas Žuvinto rezervatas turėtų būti biosferos rezervatų sąraše, tai yra ką veikti. Profesorius Romas Pakalnis pabrėžė, kad Lietuva turi ir 2 pasaulinės reikšmės nematerialaus ir žodinio paveldo šedevrus. Jais pripažinta Lietuvos kryždirbystė ir kryžių simbolika bei dainų švenčių tradicija simbolika Estijoje, Latvijoje ir Lietuvoje. UNESCO paveldo sąraše dainų švenčių tradicija 3 Baltijos valstybėse. Tai mes ten truputį jaunesni broliai, reiškia, nes Latvijų ir Estų dainų švenčių tradicijos truputį senesnės, o mus Rusijos caro valdžia buvo labiau prispaudus. Tai vėliau atėjo tos viešas ir platus dainavimas, truputį vėliau, bet įrašyta yra visų 3 Baltijos valstybių dainų šventės. Nacionalinės UNESCO komisijos pirmininką itin džiugina tai, kad į nematerialaus paveldo sąrašą ketinama įtraukti ir Baltijos kelią. Yra mūsų tinklapyje paskelbta informacija apie Baltijos kelio 20. Yra, tai galima pamatyti, pasaulis tuo domisi, nes, iš tikrųjų, tai buvo pirmą kartą pasaulio istorijoje toks įvykis, kai ne šiaip savo, bet 3 valstybių žmonės pasakė savo poziciją. Pasakė poziciją tada, kai šiaip laisvai kalbėti dar reikėjo turėti drąsos. Vienas iš dalykų, apie kuriuos turbūt reikia ateity galvoti, UNESCO organizuoja žymių pasaulio įvykių, žymių žmonių minėjimus pasaulio mastu. Tai buvo metai skirti Ignui Domeikai, Vilniaus universiteto auklėtiniui kaip tik tai. Tai mūsų tokia yra turbūt apmąstymas galėtų būti tolimesniai ateičiai, kaip pasaulio atmintyje įtvirtinti sąjūdžio padarytus darbus. Profesorius Romas Pakalnis įsitikinęs, kad jo dalyvavimas sąjūdžio klubo veikloje ir Lietuvos nacionalinėje UNESCO komisijoje turi daug panašumų. Tiek sąjūdžio klubo veikla, tiek UNESCO veikla nėra tiesiogiai susijusi su kokiu nors
kaip dabar labai žmonės trokšta ekonominių projektų, ar kuo. Iš tikrųjų, UNESCO vienas iš tikslų keisti, taisyti, gerinti pasaulio visuomenių žmonių mentalitetą. Tai šičia yra absoliutus bendrumas tarp to, ką darė Sąjūdžio ir pradžioj, ką veikė Sąjūdis pažadinti visuomenės ir valstybės gyvenimui. Ta patį reikia daryti ir dabar. Šitas darbas yra nenutrūkstamas, nepabaigiamas. Aš taip manau, kad čia darbo užteks visiems. Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos pirmininku paskirtas Romas Pakalnis yra nusiteikęs rimtiems darbams – skatinti nacionalinės komisijos komitetų veiklą, sudominti visuomenę įvairiais projektais.